Gerai, sveiki vaikai, šiandienos tema – skaičių palyginimas. Taigi, kad palyginti skaičius, mes turime savo aiškiai suprasti ir įsivaizduoti, kurioje vietoje tas skaičius randasi mūsų skaičių tiesėje. Kaip ir žinome, kad paruošiant skaičių tiesę, mes nubraižome x ašį ir joje pažymime 0. Dabar skaičių tiesėje einantys skaičiai visada eina iš eilės tokia tvarka, kad dešiniau esantis skaičiukas yra visada didesnis už tą, kuris yra kairiai pusė. Taip sakant, kairiai pusė visada mažesnis, dešiniai pusė visada didesnis. Tarkim, jeigu aš iš dešinės pusės nuo 0 parašysiu 1, tai aš suprantu, kad vienetas yra didesnis už 0. Aš netgi galiu tokį ženklą užrašyti. Jeigu parašyčiau kažkokį kitą skaičių, tarkim 13, aš žinau, kad 13 yra didesnis už 1. Lygiai taip pat, jeigu aš rašysiu iš kairės pusės nuo 0 ir pažymėčiau čia, tarkim, -3, tai -3 aišku yra mažiau už 0. Dar mažesnis skaičius, tarkim, -10, jis yra mažesnis už -3. Tai yra, kuo skaičius kairiau, tuo jis mažesnis. Kuo skaičius dešiniau, tuo jis didesnis. Jeigu mes turime du skaičius, tarkim, vienas yra teigiamas, o kitas yra neigiamas, galima iš karto pasakyti, kad teigiamas skaičius yra didesnis už neigiamą. Iš karto pasakyti. Dabar, jeigu turime du teigiamus skaičius, tarkim, turiu didelį skaičių, va tokį, ir didelį va tokį skaičių. Kaip man juos palyginti? Aš lyginu labai paprastu būdu. Imu abu skaičius iš kairės ir pradedu žiūrėti kiekvieną skaičiuką, kiekvieną skaitmenį atskirai. 2 ir 2, jie yra lygus. Toliau, 1 ir 1, jie irgi yra lygus. Reiškia, einu dar toliau. 3 ir 0. Štai, trejetas yra didesnis už 0, reiškia, visas skaičius bus didesnis už kitą. Bet jeigu skaičiuje yra daugiau skaitmenų, jis automatiškai tampa didesniu. Tarkim, čia turiu 3, o čia turiu 11. Ir taip aišku, kad čia yra vienas skaitmuo, čia yra 2 skaitmenys. Šitas skaičius yra iškart didesnis. Jeigu aš turiu 2 didelius skaičius, tarkim, va tokį didelį skaičių turiu. Ir va tokį didelį skaičių turiu. Kuris didesnis? Aišku, tas, kurios skaitmenų daugiau. Man net nereikia net lyginti tų skaičiukų. Čia yra 2, 2, 2, 6 skaitmenys. Čia yra 2, 2, 2, 1, 7 skaitmenys. Iškart suprantu, kad šitas skaičiukas yra didesnis. Dabar su neigiamais skaičiais yra visiškai atvirkščiai. Kuo jisai atrodo didesnis, tuo jisai yra mažesnis. Įsivaizduokite, aš turiu -1 ir turiu -11. Grįžtam prie mūsų skaičių tiesės ir pasižiūrim. -1 jisai būtų čia kažkur labai netoli nuliuko, o -11 jisai būtų štai čia, kažkur netgi toliau už -10. Tai koks ženklas tarp -1 ir -11 tinka? Būtent toks, kuris tinka visai skaičių tiesiai. Tai yra va toks ženkliukas. Tai yra -1 yra didesnis už -11 arba -11 mažiau už -1. Taigi, kuo skaičius atrodo didesnis neigiamas, tuo iš tikrųjų jis yra mažesnis. Jis tuo labiau yra nutolęs nuo 0. Gerai, galime įsivaizduoti, kur yra -100. Jis yra labai labai toli. Jeigu mes tęsim tą tiesę mūsų, tai kažkur labai labai toli yra -100. Matote? Jisai labai nutolęs nuo 0, reiškia, jis yra labai labai mažas. Taigi su neigiamais skaičiais yra atvirkščiai negu su teigiamais. Ir lygiai taip pat yra, kuo daugiau skaitmenų skaičiuje, tuo jis yra mažesnis. Taip, jeigu aš turiu -3, 7, 8, 9, o čia turiu -3, 7, 1, 9, 1.
Tai kuris yra mažesnis, kuris didesnis. Aišku, mažesnis bus tas, kurio skaitmenų yra daugiau. Taigi, jis yra mažesnis už šitą skaičių. Gerai, dabar dar prie viso to yra modulis. Prie viso to dalyko modulis. Ką daryti su moduliais? Kaip apspręsti, modulis yra didesnis, mažesnis? Pirmiausia, reikia įvykdyti tą veiksmą, įvykdyti modulį. Taigi, koks skaičius yra didesnis? -3 ar 3, arba kokie lygus, ar didesnis, ar mažesnis? Taigi, aš suprantu, kad -3 pagal modulį yra skaičiukas 3, o čia jau yra 3. Taip, tai man juos reikia sulyginti, aš suprantu, kad tarp jų yra lygybės ženklas. Dabar turiu 2 modulyje ir turiu -1. Kaip sulyginti šitos skaičius? Vėlgi turiu įvykdyti modulį, aš suprantu, kad šitas skaičiukas yra 2, o 2 ir -1, suprantu, kad dvejetas yra tikrai didesnis, jis yra teigiamas, o -1 yra neigiamas. Gerai, dar galiu kokį nors pavyzdį, tarkim, -10 ir 9. Koks skaičiukas didesnis, koks mažesnis, ar lygų, ar įvykdo modulį, gaunam 10, o 10 teigiamas yra daugiau už 9 teigiamą. Ar aišku? Gerai, man atrodo viską pasakiau, ką norėjau.